Ketinantiems apsilankyti spektaklyje tėveliams su mažaisiais teatro gurmanais, pranešame, kad to daryti nereikėtų. Mat pagrindinį veikėją įkūnijantis aktorius bei jo kuriamas personažas dramatiškiausioje veikalo vietoje parodo bybį bei dar šikną. Kadangi bybė bei šiknos viešas rodymas pagal Respublikos įstatymus yra viešosios informacijos skleidimas, neetiška nuomonė bei žurnalistika, žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybai tuo įskundą suraitė spektaklio kostiumų dailininkas, maestru tituluojamas rusifikuotas Kauno bibelis. Na, o visiems tiems, kas spektaklį nusprendė nežiūrėti, dėl jame demonstruojamų nuogybių, tai yra bybio bei šiknos, arba dėl to, kad renginio kaina, neslėpkime, dažnam ir kišenę paplonina.